pristatyti šeštąjį darbotvarkės klausimą dėl OB Poilsio parkas likvidavimo procedūrų įgyvendinimo. Prašau, gerbiama Palaikienė. Dar šių metų 22 dieną taryba priėmė sprendimą dėl OB Poilsio parkas likvidavimo. Taip pat numatyti 100 000 litų tam, kad būtų įvykdytos visos procedūros, šita bendrovė likviduota ir išregistruota iš registro. Į atskiras dalis ir visumos tokios nėra. Tai va, du mūsų pasiūlymai. Taip, vieną pasiūlymą aš iš karto atremiu tuo, kad klausimas buvo įtrauktas į darbotvarkę bendrų sutarimu ir darbotvarkė buvo patvirtinta. Taip, kad šito klausimo dabar jau nesvarsyti apsvarščius arba dabar išimti. Pagal kokį Seimo statuto arba Seimo nario veiklą reglamentuojantį aktą turėjo teisę arba turi teisę Seimo narys reikalauti mūsų? Vytautas Šepas dar noriu pasisakyti, prašau. Ir padėjo aiškinti, kad reiškia, mes dar blogesnė esame už visus buvusius, nes norim paskutinę vietą atiduoti į privatinių rankas. Aš klausiau, kas, sakau, ten nori privatizuoti. Tai Gerbiamas Eugenijus Nežėglis sako, kad Gentvilas. Aš taip ir galvoju. Tai matot, iki kokių dalykų. Žinot, aš anksčiau, kaip šitie tėvas, ponia, kuri čia pasisako, aš paėmiau, nuvažiuoju į tą parką. Nu, aš kiek žinau, įstatymus, Seimo narys buvo 8 metus, nu, žemė gera valstybinė, ne? Kaip žuvėdė? Nu, tai dabar, suprantant, mes jos negalim nei privatizuoti, nu, galim, taip sakant, pastatų ten juk nėra, nu, kas suolą privatizuosi, tai Gentvilas galės atsidėti privatizacijos. Iš tikrųjų, savo ribotos kompetencijos ribose maždaug pamėginsiu paaiškinti paprastą dalyką. Nu, iš tikrųjų, čia yra tikriausiai sąmoningai klaidinami du dalykai. Iškiai pats Poilsio parkas kaip teritorija vieša erdvė suplakama su uždarąja akcinė bendrovė, kuri turi tą patį pavadinimą – Poilsio parkas. Tai va čia visas tas nesusipratimas tikriausiai ir yra išnaudojamas maksimaliai, kokiems tikslams aš negaliu čia įvardinti. Bet esmė yra tame. Šiaip jokia privatizacija likvidavus akcinė bendrovė neįmanoma. Jūs puikiai tą suprantat. Uždarimas kainuoja 100 000 litų ir vėl prieš tai, kad jau 70 000 kiek metų reikėjo imti, dabar 100 000 šitam dalykui reikia imti. Jeigu bloga administracija iki šiol yra, nu tai administracija yra keičiama, valdymas yra keičiamas, perorganizavimas yra daromas toje įstaigoje, o ne, nu, ne išdraskyti viską ir dar 100 000 duoti išeinant tiems, kurie nedirbo nieko, neveiklos buvo. O kada pasižiūri per organizavimą į viešąją įstaigą, tai visiškai nedideli pinigai ir vėl toliau tvarka bus. Nu tikrai reikia, vienas iki, nežinau, kur kam jie ardyti tą UAB. Nu pavadinkite ne uždarą, pavadinkite tiesiog, kaip čia bebūtų. Yra Klaipėdoj daug tų pavaldžių įstaigų savivaldybė ir šita savivaldybė įstaiga yra pavaldy. Ir būtų pavaldy, ir bus pavaldy. Kam jie ardyti ir mokėti 100 000, kas atsakys už tai man? Ačiū, gerbiamas Vytautai. Ar yra dar norinčiųjų pasisakyti? Galima. Ne, dabar jau gerbiama Jolanta, ne. Tarp kitko, atsiprašau. Kodėl? Tarp kitko, atsiprašau labai gerbiamas merė. O aš kaip tik ir norėjau, apie visuomenę kalbėdamas, paminėti dar kartą Jolantą Norkienę. Ji yra miesto žmogus taip pat kaip ir aš žaviuosi, ir matyti 10 žmonių žaviasi šito jaunų žmogumi. Šito žmogaus energija, kodėl nepanaudoti šito žmogaus energiją šitam darbui? Čia ne kokie nors pelningi ten kombinatai arba naftos pramonės, bet miesto parkas, kuriame šitas žmogus nori galbūt pridėti savo energiją, savo supratimą ir tikrai nori. Tai kodėl atstumti ir dar kada pasako iš piliečio tribūnos, nulis dėmesio. Kuo daugiau kalba žmogus, to mažiau dėmesio žiūriu. Net nusisuka kai kurie šlamštų, laikraščių skaitų beveik. Na tikrai negarbu yra, kada miesto pripažintas jaunas žmogus neturi dėmesio, neturi nesusilaukia kartais. Čia yra, nežinau, gerbiami inteligentai. Nelabai kuklų būna. Ačiū labai. Aš tik norėjau paklausti, gerbiamas, ar yra dar norėčiau pasisakyti? Aš noriu. Ačiū jums, jums ne. Kodėl? Jūs jau pasakėte, kad kodėl? Aš noriu paklausti, gerbiamą Barčių.